Labas vakaras. Pirmiausia, manau, visi mūsų fanai nusipelnė tokios pergalės ir už tą atmosferą vyrai atsilygino be kompromisė kova ir tom emocijom energija aikštelė persidavė į tribūnas ir tas palaikymas fantastinis, ačiū ir galim. Manau, pagrindinis dalykas tai buvo, kad gynyboje padarėm, nežinau, gal 3 kartus, gal dar daugiau kartų mažiau taktinių klaidų nei pirmose rungtynėse. Žymiai geresnė buvo kova dėl atšokusių kamuolių ir trečias ir mano pagrindinis dalykas tai buvo mūsų energija visiškai kitokia nei pirmose rungtynėse. Pirmose rungtynėse Žalgiris visiškai sudominavo mus šitoj srityje, jie buvo agresyvesni, greitesni ir visose individualiose situacijose jie tikrai buvo ne vieną, dviem galvom geresni už mus. Šiandien buvo kitokia situacija, tai tas džiugina, bet džiugina pergalį prieš labai gerą komandą, taip kad žiūrim toliau. Tos energijos komandai gal sutikė Martyną Mažeikos, išėjimus į stato 5, bet ko siekėt jo atvartinimą į stato 5? Taktiniais sumetimais ir kitas dalykas, nu, praeitose rungtynėse, manau, mes visi sutiks, kad Žalgiris yra stipresnė komanda ir favoritas ir serijos ir čempionato ir taip toliau. Jeigu mes norime su jais kovoti lygiai ir galvoti apie pergalę, mes negalime turėti kaip paskutinėse rungtynėse Kaune tiek žaidėjų, kad jie sužaidžia žemiau savo galimybių ribų. Tose rungtynėse paprasčiausiai buvo, nu, tai buvo per daug. Ir čia kiekvieno Martyno, tokio Martyno mums reikia ir mes tikimės, kad jisai ir kitose rungtynėse bus toks, dar geresnis. Ir turim rezervų, manau, dar taip kad nu, kiekvienas turi sužaisti savam lygiai ir turi kažkas tai sužaisti, nu, labai, labai gerai. Reikia sėkmės su jais, reikia, kad Loftonas nuo centro pataikytų. Taip, reikia, kad Arnas Butkevičius, kurį jie visiškai palieka laisvą, rizikuoja jo metimų, reikia, kad pataikytų, taip, gal kitose rungtynėse iš 4-4 tritaškius pataikytų. Bet, nu, čia ir yra tie smulkūs dalykai, jie rizikuoja, tu turi tas rizikas bausti. Taip, kad, nu, šiandien pavyko tikrai tas rizikas, kurį jie rizikuodavo, ką mes norėjom tikrai gerai išpildyti kartais, bet svarbiausia, kad viskas prasideda, visas žaidimas nuo gynybos. Čia buvo pagrindinis dalykas. Na, aš kaip treneris visada esu patenkintas savo žaidėjais, kada jiems sekasi, kada jie daro, nu, aš esu labiau patenkintas, nei jie patys savim tada, taip kad, nu, kiekvienam mano treneriui yra džiugu, taip kad, nu, krepšinis kartais yra paprastas žaidimas, taip, jeigu tu esi laisvas, reikia pataikyti, jeigu yra situacija iš po krepšio, kažkokia tai persvara turi, ją reikia greitai išnaudoti, jie tą daro labai gerai, baudžia labai skaudžiai. Čia mūsų rūbinė lieka tokie dalykai, manau. Trenerio Neptūnas pajėgus tą visą energiją persinešti į trečiąsias serijos rungtynės Kaune, jau nebe prie savų žiūrovų. Manau, su Žalgiriu žaidžiant, ne tik su Žalgiriu, žaidėme ir seriją su Juventus, žaidėm labai, nu, paprastai, tokiu paprastu mentalitetu. Mes negalime galvoti su jais, kas bus, tarkim, pirmo ketvirčio pabaigoje ar antroji pusė vėl. Tu turi žaisti vieną gynybą, tokiai būtų tau pati paskutinė, pati svarbiausia rungtynėse. Tada bus sekantis puolimas. Čia turi būti kaip pagrindinis, tu užpuoli, laimi ar pralaimi rungtynės. Mes tokiu mentalitetu turime žaisti rungtynės, tai tada mes galime kovoti iki pabaigos ir galvoti apie pergalę. Bet čia yra play-offai, taip yra vienos rungtynės. Taip, tu pralaimi 30, kitas laimi, bet yra vienas. Ir suprantam, kad bus be galo sunku. Bus jie pikti, norės išlieti pikti ant mūsų, taip, turi žymiai didesnę rotaciją, žaidėjų, namų areną ir taip toliau, taip kad, na. Užsiminti rezervus, ką turi paminėję labiausiai, kurie paminėję rezervus? Gal nesakysiu. Apie Vyktošą ar Šarkauską
Pagrindai yra dėl gynybos. Naudojame mes gynyboje sistemą keitaliojam ir yra Grantas, jisai yra žymiai geresnė šitoje sistemoje, o Vycka yra truputį kitoje geriau, taip pat bandome išnaudoti tos momentų, kada keičiame, kad būtų Grantas, o Vycka, kad būtų ir kai kuriuos derinius, kaip žaidžiam, kad jisai būtų daugiau aikštelė, kai kurias situacijas.